nieks nepatikės, bet ne tu turėjai dainuoti, jo aš turėjau dainuoti. O tu buvai šalia ir... Jis davojus tiesiog. Žiūrėk, nenoriu tau meluoti. Man vis tiek, jeigu žmonos su nuotaika ir neapsirengia. Va taip. Na, čia yra irgi labai smagi veikla, raminanti. Nu, tu turi suprasti, šitą kelią yra vienintelį, tai padėk. O jinai iš gailesčių, žinai, nusileidžia, mano lygiai ir sakė, tek to. Įvažiavai? Dabar palaik, atsuk iš... Taip, ne, jau čia, žinok, pridirbam, malį. Pradeda tempt šitą, tau plūdė žemyn ir tu tada taip darys, taip ir pakirti žuvį. Šitą reikėtų atidaryti ir mesti. Tai galiu mesti? Ne, dar ne taip, žiūrėk. Išmesti va taip reikia. Sergei? Puikiai, Luka, nieko nenumatyti. Žiūrėk. Ai, tu turėjai užlenkti rytę. O tu mėgstamiausią patiekalą turi? O tu mėgstamiausią muziką turi? Ir mikrofonistai mane žiūri, sakė. Aš sakau, ką, negeriu dabar, ko tu nori? Va, visi gelbinio. Sakit. Jeigu žinai, ko tu nori. Kaip suprasti, kad kaina geresnė už geras? Erikai, paim dar vieną. Nėra ką mąstyti. Walden kaina visada gera. Įsitikinkite, nuo šiol visos Walden kainos oranžinės. Maxima. Sveiki, esam iš naujo Maximam ir šiandien aš atėjau čia primindama jums, kad Walden produkcija visą laiką gera kaina. Ir jeigu ją ieškot mūsų parduotuvėje, visą laiką galite ieškoti oranžinę pažymėtų kainos, tai čia yra mūsų Walden's produkcija. O dabar aš pasirinksiu naują iššūkį dėžutę. Šiandien svečiuose turėsiu savo geras bičiulis, draugas. Jūs daugiau gal pažįstat prieš tai jo tėvas, dėl to, kad turi nerealius balsą. Bet sūnus, man atrodo, bus dar stipresnė ir padarys dar labiau legendinės dalykų. Tai dabar žiūrėkit. Vardą sužinosite po to. Aš bijau. Paskutinę kartą buvo fish and chips, žinai. Gerai, aš šitą pasimsiu. O ne! Čia galėjo būti vištiena ir čipsos. Blemba. O žiūrėk šitą. Kiaulienos sprandinė. Agurkėliai. Nežinau. Kebrytė. Dabar baisu, žinai, visą laiką vienas dėžė turi guminuko. Tai reikia atsargiai. Aš tikiuosi, kad viskas bus gerai. Einam bandyti. Esam pas mano draugai, Armija ir Civilium. Dabar turiu pasirinkti dėžę. Tikiuosi, kad jinai bus daug daiktų, kur galima naudot gaminti, kad nebūtų per sudėtinga kaip praeitą kartą. Šitą, varom. Aš dabar pristatysiu žmogus, jūs pažįstat tikriausiai jo tėvas, aš pažįstu daugiau jį, jeigu tėvas kažkaip su Adomo bendravimą eina man lengviau, dėl to, kad... Ar tu prisimeni, kaip mes susipažinom? Jo, prisimenu, Klaipėdoje, man atrodo. Jo, man buvo... 16 turbūt. Kaip mandagiai pasakyti, kai yra be keiksmažodį, nežinau, ar įmanoma man pasireikšti šitas dalykas. Tai sakykime. Momentą, kur pilna kelne laimė, va taip, prieš dalyką, kur man yra neįprasta, tai nieks nepatikės, bet ne tu turėjai dainuoti, o aš turėjau dainuoti. O tu buvai šalia ir... Jis davojus tiesiog. Ne, bet buvai draugiškas, tu man padėjai, kad mažiau šikčiuk elnis. Jo, gali būt. Aš galvojau, kad kitaip darau, bet... Kad žvengiai? Ne, nežinau. Šiaip tikrai smagiai buvo. Aš atsimenu, tu
Sakau, kur pavalgyti Klaipėdą ir paskambinai, kiam ten krepšininkui palauk? Jonas, 2 krepšininkus skambino. Mano draugų. Trukdėjai žmonės. Jo, šiaip, palauk, kur siunčiau, o galėtų ėjai į kitą pusę gatvę. Sakė, kad pėdėlė. Kad pėdėlė, jo. Niekada neklausk klaipėdietis, krepšininkas, kur eitų pavalgyti. Neverta. Neverta. Šiaip, kaip ta santyki tarp baimė ir laimė. Dėl to, kad man buvo daugiau pirmas. Užknisa paruošti tų koncertų. Aš neįsivaizduoju, kaip tu randi kantrybę, kartuoti, taip pačiu, kad būtų pasiruošęs tom koncertu. Aš matai, aš nerepetuoju. Tave myliu. Antras dalykas, kaip prisimeni žodžiai. Man hujova gaunasi su to žodžiu lietuviškai. Eina vienas po kito, o tu dar susigalvoji dėti dar labiau daugiau žodžių. Ir dar eina vienas per kito. Man sunku suprasti. Skirtinga kalba, tai ne, eik, tu žmogaus, man reikia, dėl tavo reikia sėdėti, ramiai atsipalaiduoti ir bandyti ją skaityti. Aš kaip pats rašau žodžius, tai netaip sunku juos atsiminti būna, bet būna tikrai dainų, kur beveik visada padarai kokią nors klaidą ir sugalvoji kitaip to žodžiu, žinai, bet tas irgi yra įdomus menas, ant scenos, tas extreme momentas, kai tu vertiesi iš situacijos ir įdedi kitus žodžius. Tai žmonės gal mėgsta. Aš manau, kad labai maža dalis į žodžius klausosi koncerte, iš tikrųjų, nes kažkas buvo daręs iš pažįstamų eksperimentą, visiškai ne to žodžius dainavo ir nieks nesuprato beveik. Ne, pala, broli, prasidės tą dalyką, kad, pavyzdžiui, mano norą dainuoti dideliam sceną yra tik vienas, kad visa kebra su tavim dainuotų. Bet jeigu tu pakeisi žodžių, tai labai sunku dainuoti su tavim, atrodo, kaip 2 atskiro koro. Man vieną kartą buvęs, kadangi aš ne tu, ir su tą dainavim, nežinau, jeigu kalbėti, aš galiu prie visą areną, man nėra jokių problemų, galima ten kalbėti apie visko. A dainuoti pradedu, tokia nejaukų pasidaro, kaip vaikystė prie pirmą mergaitę kalbėti ir žodžių dėti, žinok, toks vakuumą viduj. Ir aš vieną kartą prisimenu, turėjau išjungti tą kalbėjimo telefoną, dėl to, kad jungiasi dainavimo telefoną. Blet, aš neišjungiu ir vienu metu per areną eina 2 daina, žinai. 2, bet skomponuotus, jo kitaip, jas kitai. Ir mikrofonistai mane žiūri, sakė, aš sakau, ką, negeriu dabar, ko tu nori? Tai aš nesupratau, ko pridirbu, tai neišjungiu vieną telefoną. Būna, žinai, visokių kuriozinių situacijų pasitaiko, esmė kaip tu iš jų vartaisi ant scenos, o jeigu kas ir pastebi ir mato, kad išsisukai, tai manau tikrai pasikeli tą tokį pagarbos galbūt jausmą, kad nesustoji ir nepradėjai tylėto, drąsiai paėmė ir ėjai toliau, žinai. Va, šitas turiu, bet aš nevadinau drąsa, pas mane vadinau psichu. Tiesiog aš nepakankamai protinga, kad suprasčiau, važiuoju toliau. Bet šitą labai padeda, žinok, bet kokiam sceną. Ar tau patinka ar nepatinka, kad vis tiek tėtė yra legenda, ar tave lygina, tu man jau nebesi jo sūnus, tu kaip atskira jau šviesa, ne? Bet daugeliu žmonės vis tiek tau pritraukia į to. Tau erzina ar ne? Aš žinai, kai lygina tave su tokiais dainininkais kaip Ovidijus Vyšniauskas, tai nemanau, kad čia blogai, žinai. Ne, čia aфиgenas. Čia aфиgenai, tai aš priimu kaip komplimentą, o daug dar žmonių mato mane kaip vieną dainą išleidusi žmogų, kaip ten tėčio vaiką, tai ten iš vis galvoja, kad tėtis man sukūrė tas dainas. Tai su laiku, manau, tas pasikeis, žinai, čia kažkada tais įrodom savo vis tiek ir pasikeičia tas stereotipas, manau. Žinai, žinau, kad ne taip pat čia lyveliu, bet pas mane šeimos tai yra dafiga vyrėjų, žinai. Ir sunkiausia gal momentą buvo, kai pirmą kartą aš vadovavau virtuvę, buvo garsi virtuvė ir atėjau pavalgyti mano tėvą su motina. Žinai, tėvas dar, jisai žvengia, kaip tavo. Jis prie bairo būdavo, žinai, ir jam ant bairo, jam pochu, šiaip nebūdavo jam jokių lyginimą. Vienodai, jisai nejausdavo jokių diskomfortą, kaifuodavo, kad sakas ir taip toliau.
o žinau, motina apsižliumbė. O mano motina pikta. Ai, bet iš jautrumo, kad jai malonu. Nu, tai jai faina. buvo antiek malonu, kad aš aplenkiu visų, kad jai buvo, nu, sakau, apsižliumbė. Ir man buvo nenormalu. Ir kur apsižliumbė, ant dalyką, kur netikėtum. Bet prisimenu, buvo kardžiuvių salota. Tu, na, galėjai, aš galvoju, nu, kardžiuvių salota. Nu, atsižliump ant ką nors kito. Ten buvo dūmai, buvo, blemba, nuo kokteilių iki kardžiuvių salota. Ir galvoju, nu gerai. Ties grikų košė, žinai. Nu, ties grikų košė žmogus apsižliumbė ir sakė, nu, žinok, tu geriausia. Tai aš tikiuosi, kad pas tave tai apsižliums dėl geresnio dalyko, nu, kad nebūtų ant kardžiuvių salota, žinai. Na, žinai, čia va tas yra vaikų dalykas, o mano labai geram draugai užvakar gimė vaikas, žinai, ir ten ranką jis pajudina, jis jau žmogus ten šypsos juokas, nežinau, šakinėja. Jau nenormalu. Čia tiesiog meilė vaikam turbūt, tai čia labai, labai jautru ir labai miela, žinai, va, mano tėtis buvo po labai rimtos operacijos, kai man viskas pavyko, žinai, ir kai iššovė mano muzika ir jis realiai jau buvo praėjęs reabilitaciją, bet dar vis tiek atsistatymo toks periodas. Tai jam asmeniškai irgi labai padėjo, sakė, visas šitas, kad man sekasi gyvenime, žymiai nervą nuėmė, jis atsipalaidavo labiau, galėjo džiaugtis. Dėl to, kad žinau, kad, nu, bet šiaip, kai su tavim susipažinom, po to tu išeidavai kas nu kartą ir tavo tėvo kalbėdavo apie tave. Yra taip pat, kai mano tėvo draugų ateidavo pas mane ir aš iš savo tėvo nesu girdėjęs, kad jisai pasididžiuoja. Dėl to, kad, nu, toks santykis, žinai, prie bairo mes bairuodavom ten nuolatos, bet kad tau sustotų ir pasakytų, nu, žinok, sūnus, didžiuojuosi vis tiek, bet kokį kelią esi padarė, bet didžiuojuosi. Tai ir atėjo jo draugai ir man visi vienas po kito per laidotuvę tėvo sustojo 15 vyrai. Ir visi vienas po kito man pasakė, kiek jisai manim didžiavosi. Tai ačiū Dievui, kad jisai dabar tau pasako, kad gyvei. Dėl to, kad aš prisimenu, kai tu išeidavai, jisai didžiuojasi tavim. Didžiuojasi, kad tavo kelio kitoks, kad tu eini savo, kad nu visai ta kūryba tavo nėra tik tai dainavimas. Žmonės turi to žinoti. Tai yra daugiapusiška. Dėl to, kad, aišku, erzini, dėl to, kad norėčiau ir aš sugebėti ten mąstymą ir atsipalaidavimą kišti, kaip tu, bet ne, pas mane neišeina tą atsipalaidavimą per mąstymą. Tikrai smagus dalykas iš tėčio išgirs, kad didžiuojasi, čia aš manau, nu, dukrai, sūnui, bet kuriam, žinai, kuris gyvenime kažką daro siekia ir paskui tas tėvų pripažinimas, va kaip tu sakai, tu po mirties išgirdai, bet vis tiek išgirdai, žinai, vis tiek šilta buvo, vis tiek gera. Pašilo. Čia yra vienas iš tų jausmų, kur, žinai, nenusipirksiu už jokius pinigus ir... Dabar turim žiūrėti, kas viduje yra. Dėl to, kad nuo to ir priklausys, kad mes veiksim. Gerai. Pradedam nuo Maxima mūsų. Tai žiūrėk. Opa. Visko... Nu visai normaliai. Apelsinų sultį turim, Weldon pomidoriukai, ryžiai. Kokį prieskonį turim? Lemon. Nu, persiladė, kari. Aš labai myliu kari. Lietuviai irgi, ypač ant bulvių. Jo? Jo, ne, bet šiaip yra taip. Turim čipso, tai reiškia, jau galima išgyventi. Ir papriko. Ir, čia mano mėgstamiausia. Yra du dalykų, kur aš labai mėgstu. Tai viena yra rozmarino, o kito yra peletrūna. Peletrūna, žinau. Bet čia kažkaip taip vegetariškai labai atrodo, nėra nei mėsytės. Labai liūdnai. Nu taip, pomidorų, citrinos. Norisi kažką pagrindinį. Pavalgyti norisi taip. Tai, broli, matai, aplinkui čia vandens yra. Man atrodo, kad bus pirmą gyvenimo iššūkį Liuka turės žvejoti. Ar tu moki žvejoti? Šiek tiek moku, jo, užmestą. Nu vis tiek, pagal, man atrodo, kad pilietybė duoda kartu su meškeriu čia Lietuvoje. Tai vienas psicha, kur niekad nesupratau ir niekados nesuprasiu. Žmonės gauna žuvį ir palaidžia. Aš norėjau Marijonas Mikutevičių paklausti. Ne visi mėgsta darinėti gal, žinai. Ne visiems užtenka... Matai, aš jeigu gaunu gyvas, tai reikia valgyti. Kažkaip man nėra kitas suvokimo. Tai bet kokią malonumą? Tu mėgsti?
Aš sakau, aš mėgstu žvejot, kai iš vis nieko nepagaunu, tai tada geriausiai. Tada nereikia rankų purvintis, ten pasėdi, atsigeri kažko su draugais ir grįžti namo ramiai. Ai, tu iš to, kaip mano tėvus, kur po to, tipo, sakydavo taip. Mes einam žvejot. Grįžtant, pirdavo žuvis ir sakė, grįžta namo ir motina. Nu, jo apdorota, filė, žinai, žvaru. Sakė, nu, mes pilnas kompleksas, nu, viską suvalėm. Žinai, niekad, man atrodo, tėvas nėra žvejojęs, bet smagi pabuvęs taip. Aš eidavau paskui tai. Bet kažką smagaus veikdavo, reiškia, jeigu eidavo. Bet man pasakė, jeigu dažnai eidavo žvejot, reiškia smagu būtų. Ten smagu. Bet pas tave namuose tai yra milijonų meškerų. Pas mano tėtį, jo, yra pas jį garažas, visos sienos meškerėm nudengtos, iš esmės, tai ten porą futbolo komandų tikrai galėtų žvejoti. Broli, aš nesuprantu, kaip atsipalaidavimo būdą, man vis tiek geriausia atsipalaidavimą, žiūrėk, nenoriu tau meluot. Man vis tiek, jeigu žmonos su nuotaika ir neapsirengia. Va taip. Nu, čia yra irgi labai smagi veikla, raminanti, sielą išvaduojanti. Jo, man nereikia išvažiuoti iš namus, man reikia, kad namuose būtų tokia atmosfera. Nu, tai pas jūs labai geras šeiminiškas ryšys tada reikia. Būtų super, bet ne taip dažnai, bet norėtųsi. Nu čia, aš sakiau, nenoriu ieškoti kitą atsipalaidavimo būdą, dėl to, kad po to tu turi priežastį, dėl ko nebeieškoti. Irgi yra priežastis. Nėra gerai, supranti? Tu turi palikti vienintelį kelią įrašytą. Ir žmonės turi žinoti. Sakai, aš neturiu kito atsipalaidavimo būdo. Neturiu hobby, neturiu meškerę, nemedžioju. Nu, tu turi suprasti, šitą kelią yra vienintelį. Tai padėk. O ne, iš gailesčių, žinai, nusileidžia mano lygį ir sakė, tek to. Šiaip po 13 metų jau tik gailesčių liko. Einam meškeriuoti. Gerai. Čia jau, aš neįsivaizdavau, kad tiek daug duos daiktų, su ko žvejot. Nu, bent 2 jau yra, žinai, tai man ir tau užteks. O tu nori man pasakyti, kad čia gyvūnai yra? Čia yra, nu tai jeigu čia nepagausim, tai šitus kepsim. Azija esu buvęs, žmogus ištraukė ir pakepinus 2 tom blakė ir davė pavalgyti. Valgy? Jo, bet pirmą kartą buvo toks nejaukų. Bet jisai tiek prieskonų įdeda, kad nu, tu nesuprasi, kas ten valgė realiai. Traškučiai tokie atrodo. Gerai, bro, tik tai turiu. Čia yra dugninė šita. Nepyk, čia daugiau mano... Aš tau įvažiavau, žiūrėk. Įvažiavai? Dabar palaik. Atsuk iš... Taip, ne, jau čia, žinok, pridirbam, normaliai. Nusileisk. Nereikia kryžiuot. Nereikia kryžiuot. Nereikia kryžiuot. Va, žiūrėk, išpainėm. Gerai. Aš tai savo, kaip ir žinau, kaip pasidaryti. O aš turiu kažką pakabinti? Tau reiktų, iš esmės, čia yra, žiūrėk, šeriklėlė. Ir į tą šeriklėlę mums reiktų pridėti pašaro. Tada jos valgo tą pašarą ir iščiulpia kabliuką. Ir kai tą kabliuką iščiulpia, pradeda tempt šitą, tau plūdę žemyn ir tu tada taip darysi, taip pakirti žuvį. Kas yra dzikų? Dzikai yra musės lerva. Va, paimk. Ir kaip reikia kišti? Aš tau parodysiu vieną, tu sekantį užmausi. Gerai. Va, nusiėmė ir man atrodo šitus reikia per užpakaliuką. Va, per subinę padaryti? Jo, iš esmės tai toks biški prievartavimas čia gaunas, bet... Va, per užpakaliuką ir tada jis gerai laikos. Ir reikia daugiau dėti? Jo, gali kokius 3-2 užsimest. Paimp šitą, gražiai už šito. Per mano laidą išmokau daug dalykų, bet kad subinė suprasti, kur ciko subinė ir kur priekį. Gerai, o dabar? Dabar gal pašarą užsimaišom tada, ne? Šitą reikėtų atidaryti ir mesti. Jo. Tai galiu mesti? Ne, dar ne taip, žiūrėk. Išmesti va taip reikia. Sergei? Oi, tai Luka, nieko nenumatyti. Žiūrėk. Ai, tu turėjai užlenkti rytę. Žiūrėk. Laikai su pirštu, kad neišsiniotų, mesdamas paleidai jau pačiam tam taške, kai turi paleisti. Ir tada atlenki ir vėl vynioji. Gerai. O gerai, o dabar per kiek laiko ateis ta žuvis?
Įvairiai nuo minutės iki 2 valandų dažniausiai taip. Nu, labai gerai. Iš pirmo karto. Iš pirmo 1000. Iškirpkit kitus. O. Tai reiškia valgysim vis dėlto. Valgysim, Liuka. Tai priejau tik tai 3 valandai. Kaip įsidomiai paėmęs tą kablį. Iš kur paėmęs tą kablį? Žiūrėk, aš traukiu, tu ištrauk. Ko? Su rankom. Davai apsikeičiam. Jo. Tik nelenk per stipriai, kad nelūž. Nesulūž? Opa. Gražuolis. Kaip tu čia paėmei? Gražiai. Žiūrėk, čia užkibo. Ir išspjovė. Iš vis humaniškas koks. Jo? Nu. O dabar dar vieną? Geras. O čia dyčkė? Nu, nemaža tokia tikrai. Čia kalėdinė. Nu vis tiek kora irgi. Vasarinė tokia. Įmetam gali dėžutę. Tai, o žiūrėk. Nori nusivatkinti? Pabučiuok, nu. Ne. Čia tik lietuviai gali. Nu, va. Ne, ble. O šitos daikto galiu atiduoti kam nors ir nebepaimti niekados. Jau ačiū Dievui, kad pas Arvydu atėjom į tvenkinį, kad yra pavėsinė kur gaminti. Tai labai gerai. Dėl to, kad su ta lietaus šiandien būtum nepavalgę. Vėl duos to lietaus, man atrodo. Jo? Tai čia bus, va, žiūrėk. Ar esi matė kada nors toks? Nu geras, gražus peilis, tikrai. Gražus. Aš tau savo galiu paskolinti. Eik, tu aš galvoju, kad tikrai turėsiu didžiausią bent jau šiandien. Nu. Čia kardą, ne peilį. Ne, čia peiliukas toks. Uždyti. Eik, tu savo. Dabar reikia jai duoti per galvą vieną kartą, žinok. Nori tu ar aš? Galim mes pamuskom. Ką reiškia? Nežinai pamuskomų? Pamuskomą. Niekad esi metęs. Sakysim, vaskiči ir kai vaskiči ir tada metam. Gerai. Vaskiči. Ai, bet čia. Reikia nužyti. Vaskiči. Broli, pirmą kartą mačiau. Aš niekad nesu. Per pakaušį visada, va. Ir išsijungi iš karto. Ačiū, išmokinai man kažką naujo. Dabar reikia ją nuvalyti, žinok. Gerai, nuvalyk. Mėgstu, tu dažnai žuvį valgai? Jo, mėgstu. Labai. Aš mėgstu, bet labiausiai tik be kaulų. Be kaulų? Jo. Bet daryk su kaulais. Nu, jūros gėrybę šiaip aš labai myliu, bet... Tu galėsi už mane sukramtyti, išrinksi kaulus. Žinai, aš yra vienintelis daikta, kur su labai daug kaulo mėgstu. Žinai, kas yra? Kaip jūs vadina? Karštį. Rūkyta karšį. Karštį. Karšis. Karšis, jo, lietuviškai. Va, dėsiu rozmarino. Karštį mėgsta jisai. O palauk, tu sakai, kad kai įdėsim druskų, jinai dar judės? Man atrodo, turėtų biškį suveikti raumenys. Bet broli, aš nuimu iš jo viską. Na, aš suprantu, bet jis labai kietas. Jo. Jo. Pabandom? Nu, pabandyk į vidų. Į vidų? Taip, į vidų. Pasiruošiai? Jo. Broli. Gerai. Nebijok. Gerai. Dėk. Tu... Gerai. Tu aš tau galiu laikyti, žiūrėk. Ne, palauk. Varom? Nu? Ne, mirė tikrai. Mirė. Mane pagazdini lygoj vietą. Gerai, dabar tuoj. Įdėsiu dar druskų biškį visur. Juda. Ugnį jau? Aha. Tai tu dabar ją įsuksi į foliją. O taip, bet į foliją įdėsim dar ingredientus. Supranti? Čia yra svarbiausia. Traškintusi biškį, ne? Jop. Dabar žiūrėk, turim šito puodo. Bet tai mano draugai iš armijos civilių turi visokių daiktų geros. Štai ir man patinka visokie tokie dalykai. Aš vaikystėje varydavau į armiją ir civiliam po pamokų tiesiog pasižiūrėti, ko ten yra. Bet žinai, vaikas nori nusipirkti kažką ir ateini ir žiūri į tą daiktą.
Jo. O dabar jau galiu nusipirkti, įsivaizduok, tai vakar nusipirkau ir softinį šautuvą kaip tik. Ar rimtai? Jo, man neteko žaisti niekad. Aš Ne? tik tai paintball, tą dažasį. Ten labai stresiška, labai greitas. Jis stresiškai greitas ir labai stambios tos kulkos, tokios skaudžiai ganėtinai. Skaudžiai. Žiūrėk, įdėsim kepti ir papriko. Papriko nereikia bijoti, galima tiesiai ant ugnį. O, šito niekad nežinau. Jo, svarbu padaryk skylę ir keps. Va taip ir po to paimsim. Okay. O čia įdėsim, va žiūrėk, citrino, mes įdėjom apelsino, okay, sultis Taip. ir įdėjom rozmarino. Vidu įdėjom sūris, kad būtų skanu, dėl to, kad reikia riebumą. Jo. Šitą sūrį, matai, padaryta dėl grilė, greičiausiai neįsilydys taip paprastai. Va taip. Gal užkaistas? Užkaista. Tai tada gražiai, tai bandau to lygiai sumest. Gerai. Ir po to, kaip aperityvo, valgysim čipsų. Ok. Labai gerai. Visų kalorijų šilė. Jo. O pažiūrėk tik tai, kad būtų karščio irgi ten, kur puoda mūsų, dėl to, kad mums reikia ryžiai įsivirti. Tu čia sulčių pripylį? Jo. Tai tu sultis įvirsi ryžius? Taip. Yra Gerai. vis tiek vandens, tik tai su skonį. Geras. Ir dar pamatysi, įdėsim dar šiek tiek karių. Bus dar papildomas skonį. Geras. Niekad nebūčiau pagalvojęs, kad sultise galime virti. Žinau, galima su bela ką virti. Yra tik tai žmonės pasidaro limitų. Bet jūs turbūt ir Dėl tampa tokiais kultūra. gerai šefais, tiesiog bele ką darot. Tai viską dedat, ne? Šiaip yra tame, o ką, su dainavimą nėra tais pats, kad kalbė apie bet kokią temą, įdedi maišai ir atrandi, ko žmonės reikia. Nu, įvairiai nuo to prasideda bent jau. Nu, aš pavyzdžiui nežinau, kaip ištraukit, bet, Pradžių turi, sako, viską, ko nereikia padaryti, kad žinotum, ką reikia daryti. bet tau labai greitai gausi. Nu, vieniem greičiau, kitiem ilgiau. Gal visą kitą, ką išleisiu, paskui nebepatik žmonėms, žinai, negali žinoti. Ne, patiks. Dabar mūsų kari eis ir į žuvytę šiek tiek ir į ryžį. Aš labai mėgstu karį. O dabar reikia kaip nors ją uždaryti ir dedant karpę, gerai? Gerai. Nereikia bijoti kartais eksperimentuoti. Yra labai faina, kad man duoda visokių ingredientų ir tada lengvai gaunasi. Gerai, tu turi pasirūpinti tik tai, kai darai tokius dalykus, kad būtų uždaryta, gerai? Ir viskas. O tu pats, kai valgai, kasdieną tu valgai tą patį dažniausiai? Šiaip ne, įvairovė. Irgi Man reikia įvairovę. O dabar reikia tik tai, žinai ką daryti? Appetizer. Jo, appetizerą reikia. Mėgsti? Nu, stengiuosi nevalgyti, bet kartais būna, žinai, su čipsais yra, tai paimi 2 čipsus. Ir po to žiūri, yra kad visą- 1000. Ir tada pažiūri, kad visą pakelį suvalgai ir tada skauda pilvą ir tada gailiesi, žinai. O tu mėgstamiausią patiekalą turi? O tu mėgstamiausią muziką turi? Geras atsakymas. Kai yra tavo darbo, nežinau, ar įmanoma užsifiksuoti tik ant vienas dalyką. Nu, gali, bet tada degraduosi tada. Degraduoji. Nu, aš negaliu. Yra periodai. Yra periodai, kur aš jau vien daržovių. Visokių. Bet tada turiu ieškoti kitokių. Ne. Nebūtų, man viską daug, bet ir su muzika. Kai man paklausia, kokią tu muziką klausai, labai durniausia klausimą, kokią gali duoti žmogui. Pirmas, aš ne profas, nežinau, kokią klausau. Jo, Antras, tų stilių, žinok, ir aš nežinau, ten kaip pasako, čia pas mane pseudo elektro techno džiazas. Aš pats nežinau, kokie aš stilių kuriu. Nu, sukuri dainą, nu, arba skamba gražiai, ar patinka, arba neskamba gražiai ir nepatinka tas stilius. arba sueina, arba nesueina. Jo. Ne, aš žinok, irgi neturiu tą stilius. Bet su maistu tai galėčiau visada beveik steiką valgyti.
Ne, nu gerai, nu čia, jo, čia yra kaip mama. Nu, yra dalykai, kur tu nepakeisi. Taip, taip. Jo. Bet kaip tai būtų keista, tavo kūną irgi nori įvairovę. Kaip tavo ausį nori įvairovę. Kad būtų sveika, kad tu nedepresuotų, kad tu ne degraduotų, kaip tu sakai. Jo. Tai ir kūną nori įvairovę. Jeigu jam duodi visą laiką taip pačio, Ne, tai taip. pradeda atmetinėti. Padarysiu dar salutytę, gerai? Gerai, gerai. Su mūsų papriko. Nu, gerai čia kepa, man atrodo. Ta žuvis? Žinok jo, reikia pasitikėti jį. Dabar turim tikėti, kad... Kiek laiko nekeps mažai? Šiaip 20 minučių maksimum. Dėl to, kad ten tiesiog O tu nuėjai neugnies. laiką, kada pradėjom? Absoliučiai ne. Pagal jausmą eisim, broliai. Yra kaip... Turbūt po tam tikros praktikos jau nebededi laiko, kad uždėjai kepą, ne? Yra priklauso nuo situacija. Jeigu laukia, tai tada laukia iki galo, nesitraukiam telefoną. Bet neverda ryžiai. Jo. Pastebėjau. Bet su šuns, pamatysi. Iš jausmo. Bus gerai. Bus kinietiški ryžiai. Ai, kiniečiai neverda, tik tai pašildo? Jisai, ten nedaug vandens yra, jo ištinsta ir minkštėja. Ir stiki ryžiai. Ištinsta. Žuvė. Ryžiai ištinsta. Ištinsta. Tuoj, čia bus lengviau maišyti. Tai va, dabar turim visokių jau pomidorai ir įdedam. Tada įsidėsim drusko, persiladę. Kai žiemą varom, tokį išgyvenimą su draugais daryti per naktį į mišką, bet turi sniego būtų daug, žinai. Tada gali ir tokias, kaip sienas biškino vėjo pasistatyti, laužiukui prasikasi, bet koks skonis būna, tu valgai realiai ten kokį batoną ir vištą iškeptą tiesiog, žinai, bet atrodo, kad Mišelino restoraną. Bet gal čia dėl to, kad laisvė. Nu, su draugai, miške. Taip, tas labai daug. Lietuvių tauta yra prie laisvė prikabinta mišką, ją reikia. Atsigauna žmonės. Kaip vikingai sakydavo, kad prieš melsdamiesi savo, kad mūsų kuršiai, sako, nepagautų niekada, žinai. Nes jie lietuvių susižymėję žemėlapį buvo ten... Kaip juoda skylė. Jo. Geriau nelyst. Nu tai jie, įsivaizduok, tu išlipi krante ir atbėga daug bičių, kurie kaip vilkai atrodo, vilkų kailius ant galvų užsidėjo ir iš strėlių atkala visus, žinai. Nu tai toks nemalonus krantas. Bet visai, sakyčiau, reikėtų pabandyti. Karpius tai gerai ten kepa, manau. Aha. Žinai, reikia paimti. Va taip. Kad būtų karščių. Karščių nuo visus pusių. Bet jį galima ir užkas pažarėjom turbūt. Absoliučiai taip. Šiaip yra, aš kiaulieną darau po žemę iš vis. Darau ten žaryje pačioj. Po žemę? Po žemę. Rusy? Ne, padarau, kasau. Tai žaryje, tada kiaulė, tada žaryje ant viršaus, daug žolė aplink tą kiaulieną ir tada uždengo žemę ir dar ant viršaus deginu. Žinok, nerealus daiktas. Bet užtrunka visą naktį. Bet yra didžiulė malonumą. Bet reikia su draugais būtų. Jo. Taip ir reikia su draugai. Aš turiu laimę, kad su kariuomenė kartais leidžia gaminti. Tai O, ir ten labai daug tada būna daug draugų ir daug kiaulių. Bet ten turbūt jau kai kariuomenė gamina tokį didelį vedrą maistą. Jo, labai faina. Kartais reikia tuo dideliu šaukštu atsistoja ir taip. Kastuvą. Su kastuva. Geras. Jo, visiškai kitam lyvelį gyvenimą. Dėl to ir mėgstu. Negi, mano tėvas buvo dar gyvas. Paskambinau jį, sakiau, tėvas, darau rizoto. Rizoto pakankamai sudėtinga jį maišyti, kad būtų teisingas, žinai. Taip. Darau rizoto nuo 800 žmonės. Sakai, neįmanoma. Tada paskambinau su video ir aš su kastuvas. Sakau, ir jis išvegė. Jo, buvo labai jokinga. Tai geras ryšys pas tavęs tėvų irgi, ne? Jo, kaip tavo. Nu, mes draugai. Dėl to, mes žvengdavom. Dėl to, kad su motina griežta, ble. Ne, mano motina griežta. Bet ir sesė mano irgi pikta kaip ragana, žinok. Nu, netgi jinai jau nebesislėpė. Jinai eina su užrašytu maikutė, ne aš pikta, tiesiog tu erzini. O tipo... Čia, kai sako, žmonės netaiso savo problemų, bet susigyveno. Tai susigyveno. O parašyta, man nėra mėnesinė, aš tokia normaliai. Ir jinai su tokia maikutė eina į darbą ir tu supranti, kad žmogus, nu tikrai pasiekė savo.
Nu jau jie dar Supranti, taip man ne apie mesą, tiesiog aš tokia. Sakė, jeigu manai, kad tau sunku, pagalvok mano vyrai. Tu čia prikursi maikučių, paskui visi pradės pardavinėti. Tu man atrodo, čia reikėtų pardavinėti po jo logotipą vardu ir uždirbti ant jo vaikų universitete. Lietuvoje, man atrodo, paveiktų. O būna jau, kad atpažįsta labai, bet tu turi laimę dėl to, kad tavo auditorija labai jaunas. Žinok, tu klysti. Jo? Klysti, tikrai. Pas mane auditorija labai plati gaunasi. Tai nori man pasakyti, kad irgi dėl to, kad aš turiu vieną problemą, norėjau tau papasakoti. Ateina tipikalų dėdė, apygirtas, aeroste, ne, tu lauki lėktuvą, sau ramiai ir ateina tavo gerbėjas. Taip. Bet jisai trupučiukai kaušia, bet labai norisi jam bendrauti. Taip. Ar būna ar tau jau? Būna, čia visi iš tie. Jo. Vat, visi gelbinio. Zagis. Jeigu žinai, kad tu Tai daro. Aš galvoju, kad pas tavę nėra. Mėgstamiausi. Bet tikrai? Ir tu neimi nieko tokio, nieko blogo. Neužpisa. Aš iš tikrųjų pradėjau mažiau išeiti gal į miestą, žinai. Aš daugiau su draugais išvažiuoju kur nors, kur nėra tiek daug žmonių. Šiaip tai labai mandagų žmonės Lietuvoje. Ne, Lietuvoje tai tikrai labai mandagus. Bet jeigu sėdi bare, dažniausiai atsiras šitas veikėjas. Man net ne bare. Aš išeinu, jeigu būna kartą per metus, aš išeinu su vyrai. Išeinam iš restoraną ir pataiko, žinau, kaip tėvė mūsų. Visą laiką ateina ta girtas dėdė, kur irgi greičiausiai turi ten aibę vaikų, pirmą kartą išėjo, pasileido plaukų ir va dabar. Taip. Pomidorų. Jo, o šitą per netgi autobanę nuo Vokietiją. Buvo kamšti, sustojom, čia lietuviai. Atsirado, pomidoriuką! Taip kaifuoja. Bet aš irgi pasidžiaugiu, dėl šitą pasidžiaugiu, dėl pomidoriukų reikia džiaugti. Visada tikrai smagu, kai ateina, žinai, maloniai bendrauja ir taip toliau. Net ir šitas bičas, tu supranti, kad jis, nieko blogo nenori. Nuoširdžiai, biški gal nejaučia tuo metu ribų kažkokių. Bet aš tikrai buvau įsitikinę, kad pas tave vien gražų mergaičių ateina pusnuogė ir nori visus apsikabinti. Aš taip galvoju. Supranti, tu ne vyrėjas. Aš taip mane mėgsta nuo 65 į viršų. Bet aš ir nepleibojau savininkas. Aš suprantu. Bet bandyk įsidėk kalatą ir bus tas pats. Žiūrėk, kaip verda savo ramiai dabar. Dabar labai gerai. Tutoja, ne? Žiūrėk, kad tuoj galėsim valgyti. Bet tai cukrus susiformuosi viršaus, ne, jeigu čia sultis verda? Yra normalu. Ne, reikia, kad susiformuotų visiškai cukrus, turėtų visas sultis įsidžiovinti, išsigerti. Išsigarinti. Išsikačarinti. Išgaruoti. Iškačarinti. Čia garinti. Išleidau dainą, jeigu žinai, ko tu nori, iššovė iki koks mėnesis atgal, tai aš 10 kg numečiu. Jo, bet žinai, ir stresas. Bet tu numeti. Aš, pavyzdžiui, jeigu stresuoju, aš gaunu. Gauni? Man geriau biški. Bet irgi, žinai, kai atsistoji ant svarstyklių ir ten pamatai tą tokį mažą svorį, tai nėra malonus reikalas, žinai. Žinau, broli, aš tokią nemalonus reikalą nesu patyrę. Tai tu kalbėsi žmogus, kur bando ją patirti. Visiems daug metų, visiems savos bėdos. Aš, žinai, esu iš tą seriją, kur, žinėk, broliui, aš 3 metų dietoj. Ir žinai, kaip praradau? 3,5 tūkstantį eurų. Aš esu iš tą seriją, tai niekada, aš nepagalvoju, kad būtų malonu atsistot ir būtų nemalonu. Gal, žinai, gamini prisikvėpuoji ir tada ten kalorijos kažkokios. Bet šiaip, žinok, gamindama aš mažiau valgo, jeigu šiaip realiai. Nes priragauji pastovi, ne? Ne, jau nebepriragauju, labai prisižiūriu. Ne, jeigu priragaučiau viską, ką aš gaminau, žinok, aš jau nebedirčiau, sverčiau kokio 105 kg. Nebetilčiau virtuvę. Giant Luka būtų. Giant Luka, tai būtų didžioji, ne Giant dėl to, kad visiems maža. Mažastori būčiau. Mažastori. Wide Luka. Wide Luka. Gerai, tuoj turėsim bandyti ištraukti ir pavalgyti. Dabar ištraukiam prieš tai ryžių.
O va. Nu, atrodo gerai. Dabar. O, vėl dandulis. Bet žinai, kartais griaustinio garsą gali sumaišyti, kur tiesiog fūra per tiltą važiuoja, irgi panašus garsas. Mano draugai nusipirko namą ir nežinodama jo į užsienį ilgalaikiai gyveno ir nežinojo, kur pirko. Ir atsirado taip, kad ten... Aklai pirko namą, tipo tiesiog? Aklai, nu jo, tipo, graži namą. Mystery house. Nu, mystery boxą, žinai, pirko namą, bet nežinojo, kad ta gatvė, kur už namą. Ai, pati judriausia. Iš ryto važiuoja ten visas kebras, žinai, ir fūrai. Blemba, jo sako, neįmanoma. Nu jo, paskui reikia dėti storus langus. Ne tik storo langus, reikia pakeisti namą. Arba nuo pačios atkelt biškį ant koliukų pastatyti, kad eitų vibracija. Ne, dėti to sienų kaip lankė, kur nuo gerso. Vata, žinai, studijai pas mane. Nu gerai, kad žmona Vėl tu tą foliją laužu. Nu, aš turiu problemų su ją. Kad žmona nesupyktų, įdėsim va taip, gerai? Gerai. Kad būtų biški higieniška. Aš dar vieną. Varyk. Čia mums yra. Liūšta. Tik be malkų jums. Okei. Nu, iš pirmo karto. Nežinom dar rezultatą. Okei. Dabar. Einam prie stalo valgyt. Žiūrėk, dar dega. Gal nerūko? Čia turime padažą. Dėl to, kad... Va, čia tavo lėkštė. Va, čia... Davai, atidarom. Ir pažiūrim. Broli, jeigu nesigavo, eisim kur nors valgyt. Bet man atrodo, kad viskas gausi. Turėtų būti gerai. Na, žiūrėk. Dabar. Tai pomodorai biški susidegino. Bet mes turim salotą. Nuimam nuo viršui prieskonių. Okay. Dabar sūrį. Nori sūrį? Išsilydę? Ne, bet dėl to, kad čia grilį nebuvo. Supratau. Ai, tas žvynas taip lengvai nusiema, ne? Jo, kai sudegini, va taip, galima nuimti, va taip paprastai. Jinai dar riebi, tai matai kaip graži. Nusiema. Nu dabar būtinai turi lyti. Einam, nešamės. Nešamės viską dėl to, kad lyja, broli. Nešame, kol nesulijo iš naujo mūsų. Aš tai pasimeldžiu prieš maistą, žinai. Aš irgi. Tai gerai Tu pasimeldžiu. nepamiršai, kad aš irgi tikintis esu. Tai vardan jau atėjau sūnus šventosios dvasios amen. Ačiū viešpatie už nuostabų maistą ir už angelą sargą, kuris mus saugo. Ačiū. Ne, skanaus. O, žiūrėk. Išspjovė. Nu, ką žinau, aš vieną buvau nuėmė. Skanaus. Bet nemeluok, pasakyk, vis Ne, tiek skanu. laukė atrodo, kad jau tuoj tiek tokių graustinį varo. Aš niekada negalvojau, kad ryžius, bet galima sultyse virti. Labai skanu. Ačiū, kad sutikai ateit. Tikiuosi, kad nepasikeisi. Ne, tai ką čia keisti, žinai. Tik į gerą pusę nedam. Nu keisimės, visi keičiamės. Nu, aišku, anksčiau ir vėliau laukiau, kad būtų įkišta ir tikėjimą, ir draugystė viduje kažkokią dainą. Turi bandyti, turi būti vienintelis. Kur padarom modingą, bet nu, kad, dėl to, kad visiems atrodo, kad atsilikę Lietuvoje, jeigu tikim, o iš tikrųjų yra ne taip, bet žmonės nežino. Aš manau, žinai, gali vertinti kaip kas nori tą tikėjimą iš šono, bet dažniausiai visi žmonės kažkuo tiki, žinai, jeigu ne Dievu, tai Vadina pinigais, žinai, draugai savo, ten kitas gal savo žmona tiki, kitas ten loterijos bilietų tiki, žinai. Tai čia tavo reikalas, ko tu tiki, o tikėjimas tai va toks žodis, tik ėjimas, tikėjimas. Niekad ir negausi iki galo kažko supratęs, žinai. Jo, tikėjimą. Per kūnas irgi va, per kūną. Man skamba keistai per kūną. Nu, toks jo.
Prie moterų geriau skambėtų čia. Kaip suprasti, kad kaina geresnė už geras? Erikai, paim dar vieną. Nėra ką mąstyti. Walden kaina visada gera. Įsitikinkite, nuo šiol visos Walden kainos oranžinės. Maxima.